Labą dieną, prieš prisistatant norėčiau perduoti nuoširdžiausius šiauliškus linkėjimus visiems broliams ir sesėms šiauliams Lietuvoj iš išeivijos. Esu Linas Orintas, čia gimiau 62 metais, Jozo ir Rasos Orintų vyriausias vaikas sūnus, turiu dvi seseris, Rasą Daivą, dvynes. Ir mes čia gimėm ir mūsų pirmas žodis buvo lietuviškas ir paskutinis bus lietuviškas. Pradėjom JAV mokyklas, nemokėdami nei žodžio anglų kalbos. Ir čia grynai tėvų kaltė ir mes labai didžiuojamės, kad jie mus taip auklėja čia. Ir kodėl aš dabar esu šiaulys? Tapau patriotų tėvo ir ypatingai senelio papėdėm. Jis irgi buvo patriotas Lietuvoj, buvo pradinis mokyklos vedėjas. Ir kaip atsitiko su daugeliu mūsiškiais, jis buvo ištremtas į Sibirą. Ir iš tos pirmos žinios, žinojau, kad yra gerų ir negerų žmonių gyvenime. Ir komunistai prisirašė prie antros eigos. Ir žinojau nuo to momento, kad esu patriotas ir aš gyvensiu Lietuvos labui ir Lietuvos tėvynės išlaikymui. Ypač, nes aš gimiau tais laikais, kai Lietuva buvo pavergta. Tai va, mūsų uždarbis čia Amerikoje buvo kovoti, kad Lietuva atsiimtų savo nepriklausomybę ir ją palaikyti, kai jinai atsiims, ir duok Dieve, mums tas įvyko 91 metais. Kas yra šita vieta, kurioje mes dabar stovim, šitas paminklas, kokia visa to istorija? Tai mes dabar randamės Detroito švyturio jūrų šaulių kuopos stovyklavietėj, vadinasi Pilėnai. Šitas paminklas buvo pastatytas mūsų buvusio vado, ilgamečio vado, Mykolo Bariaus. Jis buvo ne tik švyturio kuopos vadas, bet ir Lietuvos šaulių sąjungos išeivijoj vadas. Dabar centro valdyba užima Čikagos. Šiauliai, Julius Butkus yra mūsų išeivijos vados, bet Mykolas buvo ilgą metęs čia Amerikoje ir jis labai glaudžius ryšius laikė su Lietuva, ypač su Juozu Širvinsku, kuris buvo vienas mūsų didžiausių ir stipriausių Lietuvos šiaulių vadų. Ir mes su jo labai daug dirbom, jis čia buvo apsilankęs ir jis irgi čia atvažiavo, aplankė mūsų paminklą ir net pabučiavo mūsų šitą gintarėlę, kur iš Lietuvos buvo atvežtas 70-metį, kai šitą stovyklavietę buvo pirma įrengta. Kokia veikla dabar vyksta šitoje stovyklavietėje? Šita veikla per 40 metų nuo įkūrimo ir pastatymo yra pasikeitus. Kaip jeigu kiti bus įsiklausę Janinos Udrienės pokalbį apie Dainavą, labai panaši istorija čia. Lietuviai čia dirbo, kovojo, meldėsi už Lietuvos ateitį, nepriklausomybę, už išsilaikymą. Ir mes čia įkūrėm kiek daugiau galėjom lietuviškų tradicijų, istorinių paveldų. Ir šita žemė buvo paukota šiauliams 71 metais ir nuo tos pirmos dienos, kai buvo. Už šito paminklo ten slėnyje buvo pastatyti 5-6 maži tie traileriai, namukai. Ir savaitgaliais atvažiuodavo, nusipirkė medžiagą ir pastatė šitą visą stovyklą per 3-4 metus. Ir tada šitą visą veiklą veikdavo tolyn ir tolyn. Dabar yra tik mūsų vienos kopos, bet vienu laiku buvo du kopai Detroite. Ir dabar kas liko, mūsų dabartinis skaičius maždaug 65, skaitykim. O kaip mes veikiam? Lietuvoje jie turi savo užsiėmimus ir bendravimus šičia išeivijoje. Nu, žiūrint, kad mes esam National Guard, ar dabar kaip vadinasi Rifleman's Union, JAV nelabai palankiai tą žiūri, bet mes vis tiek išlaikom mūsų lietuviškas tradicijas, kariuomenės šventės palaikom, tautinės šventės palaikom. Ir dar svarbiau, mums čia Amerikoje, pagal mūsų konstitucijos antrą paveldą, mes turim tą teisę nešiot ir nusisavyt ginklus. Tai ne tik, kad mes, kaip po šiauliai, turim savo ginklus, bet mes stengiamės išmokinti mūsų jaunimą. Tai į mūsų stovyklavietę kasmet atvyksta skautai, skautės. Ir mes juos mokinam šaudimo taisyklės, šaudimo saugumą ir taiklingumą.
Ir dabar net ir pradėjom įvesti konkursus šaudymui. Tai ką šiauliai daro, mes perduodam mūsų pratybą kariuomenišką su šaudymu jaunam kartoj. Lietuvoje, kas yra šiauliai, iš pradžių prasidėjo kaip jaunimo organizacija ir dabar yra subrendus. Mes dabar tą panašią jaunimo organizacijos paveldą perduodam mūsų skautams. Ir kas atsitinka? Jie irgi tampa šiauliais. Kai jie pasiekia pilnametį 18 metų, jie jau duoda priesaikas, jie jau čia priklauso, atvažiuoja savaitgaliais, dirba, pjauna žolę, atstato stogus. Tai va kokia mūsų veikla išeivijoje. Kaip, jeigu kas nors norėtų prisijungti prie jūsų kuopos, kaip tą padaryti? Nu, mūsų dabartinis vadas yra Andrius Viskantas ir jis, jau, jo kreditoj, jis yra padvigubinęs mūsų šiaulių gretas čia. Švyturių kuopoj. Mes pradėjom, kai aš perėmiau 5-6 metais, buvo gal 25-30. Mūsų dabartinis skaičius viršė 60. Tai Andrius pritraukė visus per savo pažinčius, ne tik per Šiaulius, per Lietuvių bendruomenės, per skautų eilės, bet tik asmeniškai. Mes kas met ruošiam, nu, išlaikyti šitą stovyklą, kas reikalinga, pinigų, lėšų. Tai mes surišim Joninės, pasidarė didžiausią tradiciją, ne tik Detroite, bet ir Amerikoje, suvažiuoja atskrenda iš Toronto, iš Bostono čia. Tai ką mes darom, mes mėginam sukviesti visus čia ir kai jie pamato, kas mes esam, kaip veikiam, mes juos tiesiog užkrečiam su Lietuvos meilė ir jie nori tapti mūsų kuopos nariais. Labai dėkui.